Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Matą. Jėzus pasakė savo mokiniams tokį palyginimą. Su dangaus karalyste bus panašiai kaip su 10 mergaičių, kurios pasiėmusios žibintus išėjo pasitikti jaunikio. 5 iš jų buvo paikos ir 5 protingos. Taigi paikosios pasiėmė žibintus, o ne pasiėmė lyvos. Protingosios kartu su žibintais pasiėmė induose ir alyvos. Jaunikiu vėluojant, visos ėmė snausti ir užmigo. Vidurnaktį pasigirdo balsai. Štai jaunikis, išeikite pasitikti. Tuomet visos mergaitės atsikėlė ir taisėsi žibintus. Paikosios sakė protingosioms, duokite mums alyvos, nes mūsų žibintai gesta. Protingosios atsakė, kad kartais nepristiktų ir mums, ir jums, verčiau nueikite pas prekiautojus ir nusipirkite. Joms beinant pirkti, atėjo jaunikis, kurios buvo pasiruošusios, įėjo kartu su juo į vestuves ir duris buvo uždarytos. Vėliau atėjo ir anos mergaitės ir ėmė prašytis, gerbiamasis, atidaryk, čia mes. O jis atsakė, iš tiesų sakau jums, aš jūsų nepažįstu. Taigi budėkite, nes nežinote nei dienos, nei valandos. Girdėjote Viešpatie žodį. Kągi, ne taip dažnai būna, kad kuo pradedi, tuo ir pabaigi. Galima sakyti, kad oktavą pradėjau tais pačiais skaitiniais, kadangi buvo galima pasirinkti ir dabar, kadangi jau nebegalima pasirinkti, tais pačiais ir baigiame. Tai šiandien dar kartą noriu vis dėlto pakviesti, žvelgti į apaštalą Paulių, į apaštalą Pauliaus laišką Tesalonikiečiams. Pats apaštalas Paulius keista asmenybė. Jis gyveno taip, tarsi gyventų visą laiką paskutinėje dieną. Jisai užsibūdavo vienoje vietoje tiek, kiek reikėdavo, kiek jauzdavo, kad Dievas kviečia ten būti ir iš karto lėgdavo, bėgdavo į kitą vietą, kad vėl kurtų dar vieną bendruomenę, kad užaugintų tą truputėlį bendruomenę, kad paskirtų vyresniuosius ir vėl toliau lėgtų kas kart gal aplankydamas bendruomenės, rašydamas laiškus ir nemažą mes jo laiškų turime. Jis į savo laiške vienam yra rašo, sako, kad na, laikas trumpas. Iš vienos pusės kalbėdamas ir apie šiaip Kristaus ateimą, nes kalba apie paskutiniuosius laikus, iš kitos pusės nei vienas iš mūsų nežinome, kadagi tas mūsų laiko trumpumas pasibaigs arba teis. Taigi, kalbant apie tuos laiko buvimus, laiko trumpumus, galima kartais buvo susidaryti įspūdį, kad na, jau ruošimės, Kristus jau rytoj galbūt ateis arba šiandien vakare ateis. Niekas nežino. Kai buvo Paulius pas Tesalonikiečius, jisai jiems paskelbė visą žinią, jis paskelbė apie tai, kad Jėzus yra prisikėlęs iš numirusių, apie tai, kad Jėzus ateis jų išgelbėti. Ir greičiausiai dėl Paulius tokio sugebėjimo išgyventi paskutiniuosius laikus kiekvieną dieną, čia ir dabar, kalbant apie Jėzų, ne kaip apie, nu, ateis jo, Jėzaus ateis, antrasis ateimas, jis toks atrodo tolimas, o kartais beveik ir nepasiekiamas. Pas jį buvo taip stipriai sudabartinamas, toks ryškus jo laukimas, kad greičiausiai tesalonikiečių bendruomenė buvo susidariusi įspūdį, kad jie visi sulauks Kristaus būdami gyvi. Ir štai Pauliui išvykus, kažkas iš bendruomenės mirė, ir kai Timotiejus sugrįžo aplankyti bendruomenę, jis rado bendruomenę liūdinčią. Nes dalis jų bendruomenės nesulaukė Kristaus. Ir kaip bus su jais? Kaip bus, kai Kristus ateis? Ar jie paveldės kažkiek to džiaugsmo, tos laimės, tos karalystės? Kas nutiks su jais? O gal jau jie nebepateks, nes nebesuspėjo? Nebesuspėjo ir numirė. Ir Paulius savo laiške, primindamas pačioje pradžioje laiško apie tai, kas buvo paskelbta, jis dar kartą primena, kad jeigu esame su Kristumi,
Nei mirtis, nei gyvenimas niekas mūsų negali atskirti, jeigu esame Kristaus viltyje. Kai jisai kalba apie mirusiuosius, vėlgi galite atkreipti dėmesį ne tik šioje vietoje, dar kitose vietose, jisai tarsi vengia žodžio mirusis. Sako, kalba apie juos kaip apie užmigusiuosius. Ir todėl vėlgi dalis žmonių per istoriją interpretuodami atitrauktai, atskirai ištrauktas eilutes, taip pat sako, kad na, žmogus reiškia numirė ir tiesiog užmigo, tokia yra miegojimo būsenoj. Laukia, tarsi neveikdamas ir nebūdamas tuo metu. Tačiau labai aiškiai galima suprasti, jeigu žiūrėsime visos istorijos kontekste, kad toks aiškinimas būtų klaidingas. Kai Paulius kalba apie užmigimą, jisai kalba graikų literatūros tradicijoje, toje, kurie buvo nuo Homero laikų, kalbama apie mirusiuosius kaip užmiegančiuosius. Štai pavyzdžiui, mes, kai kalbame apie mūsų artimuosius, kurie jau yra pabaigę žemišką kelionę, mes kartais sakome, na, jie iškeliavo. Tai jeigu mes aiškiai žinome, apie kokį asmenį kalbame, tai greičiausiai ne vienam iš mūsų nekyla bejonė arba mintis, kad, tai jis tikriausiai nusipirko biletą ir kažkur išskrido. Mes labai aiškiai suprantame, sudėdami į šį žodį, tai, kad jis jau pabaigė šią kelionę ir iškeliavo toliau. Niekas nepasibaigė. Ir čia esminė Pauliaus mintis. Jūsų artimieji, jisai sako tesalonikiečiams, nebus ištrinti iš istorijos, nebus ištrinti iš egzistencijos. Dargi priešingai, dar daugiau. Šiame pačiame laiške, šioje pačioje ištraukoje, jisai sako, tuomet pirmiausia prisikels tie, kurie numirė susivienyje su Kristumi, o paskui mes, gyvieji. Pirmiausia, jie susitiks su Kristumi. Juos prikels ir tada Kristus ateis pas mus. Kitaip sakant, jie ne tik tai, kad kažko mažiau nepaveldės. Jie mus pasitiks, kai ateis toji diena. Todėl sako, nereikia liūdėti. Ir toliau, žiūrint į tą miegojimą, žiūrint per istoriją, mes galime suprasti, kad vis dėlto tesalonikiečiai teisingai suprato, ką reiškia tas miegojimas ir ką reiškia tas buvimas. Jisai jie ant savo ankapių rašydavo žodį koimeterija, kas reiškia miegojimo vieta, arba buvo užrašoma miegojimo vieta iki prisikėlimo. Šventasis Jonas Chryzostomas taip pat kapavietės vadino miegojimo vietomis, kaip jis rašo, tam, kad jūs suprastumėte, kad tie, kurie žuvo ir čia guli, nėra mirę, bet miega ir guli polisyje, kadangi Kristus, kuris numirė už pasaulio gyvenimą, numirė, kad daugiau mirtis nebegalėtų būti vadinama mirtimi, bet snaudimu ir miegojimu. Mirtis nebe tas pats, kas buvo prieš Kristų ir po Kristaus. Trečias dalykas, kuris truputėlį šokiruojančiai gali skambėti ir istorijai kartais ir skambėdavo, o šiais laikais galima būtų greičiausiai tokį žmogų arba negalima, bet būtų apkaltintas nejautrumu, kai Paulius kalba apie negedėjimą, apie neliūdėjimą. Jo laiškose iš vienos pusės tarsi duodama ta žinia, kad mes negalime gedėti mirusiųjų. Ir to ketvirto amžiaus vienų laidotuvių aprašyme, kur motina laidoja savo mažą vaiką, yra cituojami žodžiai, kuriuose labai aiškiai yra sakoma, tu negali verkti savo mirusio vaiko. Ir vėlgi tas pats Jonas Chryzostomas, jisai atkreipė dėmesį. Liūdesys ir verksmas, kai turi viltį Kristuje, yra radikaliai kitoks, negu kai tos vilties neturi. Ir šią mintį arba šią idėją, kad pats liūdesys, kuris neužkerta gyvenimo, pats liūdesys, kuris palieka viltį, yra teisingas, yra Jėzus.
kai jis atėjo aplankyti mirusio Lozoriaus, kai jis pamatė susirinkusius ir liūdinčius ir verkiančius, jis pats susigraudina. Tad susigraudinimas nėra blogai. Bet toks susigraudinimas, liūdesys, jis neturi atimti nei gyvenimo prasmės, nei gyvenimo noro, nei gyvenimo džiaugsmo. Jeigu mano liūdesys dėl iškeliavusio atima man norą gyventi, atima norą džiaugtis gyvenimu, atima norą dėkoti Dievui už visą tai, ką turiu, kad gyvenu ir už tai, kad buvau su tuo mirusiuoju. Vadinasi, tame liūdesyje nėra vilties Kristuje. Jeigu liūdite ir toliau, galite džiaugtis gyvenimu, galite dėkoti Dievui, norite toliau gyventi, norite toliau eiti šventumo kelyje ir artėti prie Dievo, toks liūdesys iš tiesų yra palaimingas. Tai meldžiamės už tuos, kurie miega viešpatyje, neužbaigė savo gyvenimo, bet jį tęsė. Amen.